Labadiena kolegos žurnalistai ir visi kiti, kurie žiūri tiesioginę transliaciją. Pradėsime premjero interviu po vyriausybės posėdžio ir pasitarimo. Iškart tik tai pasakau, kad iš pradžių premjero pasisakymai aktualiomis temomis, o po to jau lauksime jūsų klausimų. Prašom, premjerė. Labadiena visiems. Tai iš ties galbūt kiekvienom aktualijom, kurios dabar pačios yra svarbiausios, tai nėra tiesiogiai susijęs su vyriausybės posėdžiu. Na, tai pirma, dėl aistrų verdančių, dėl nepriimtų vakar Seime kai kurių įstatymų. Aš manau, kad reikia suprasti kolegas politikus, kokiom emocinėm sąlygom dirba. Tikrai reikia žiūrėti atsakingai ir nenorėti pasirodyti galbūt populistiškai geresniems, negu iš tikrųjų esą, ir teikti siūlymus, kurie yra nei racionalūs, nei finansiškai arba logiškai pagrįsti. Aš manau, kad antradienį susirinkęs Seimas tikrai susitelks ir bus pakankamas žmonių skaičius. Aš manau, kad mes rasime bendrus sprendimus su opozicijos atstovais, kurie tikrai nori racionalių, pamatuotų ir atsakingų sprendimų. Ir bus priimti tie projektai, pirmiausia, tai, kas susijęs su medikų atlyginimu, tai yra visiems medikams 15%, ir tiems, kas dirba židiniuose ir tiesiogiai betarpiškai kovoja su pandemija, nuo 50% iki 100% atlyginimų galimybės padidinti. Klausimas, jeigu Seimas pritars, aš manau, kad tikrai padarysime viską, kad taip ir būtų, tai šitie sprendimai įsigalios nuo karantino paskelbimo datos, tai nereikėtų baimintis, bus sumokėta ir už tą laikotarpį, kuris jau yra praėjęs, kalbant nuo apie tai, kad data bus atspirties kovo 16 dieną. Lygiai tas pats yra susijęs ir su socialiniu paketu, tiek mūsų įmonėms, kurios susiduria ir nori gauti kompensaciją darbuotojų atlyginimams, taip vadinama 10-90%, tiek ir tie, kurie ruošiasi teikti prašymus dėl kompensacijų ir susiję su individualia veikla, tai taip pat bus įsigaliojimo laikotarpis nuo karantino pradžios ir lengvinančios sąlygos galios atgalinė data. Tiesiog norisi dar kartą pakviesti visus šiandien dirbti sutilktai ir labai atsakingai, nes matome tikrai to populizmo protrūkių yra. Ir tai, kas vyko vakar Seime, tikrai nepuošia mūsų visos politinės sistemos. Tikiuosi, kad tai laikina ir antradienį tie sprendimai tikrai bus padaryti. Mes esam pasiruošę kalbėti ir kalbėsimės tiek su opozicijos atstovais, tiek ir su keliais žmonėm, kurie yra ir valdančioje daugumoje, nors valdanti dauguma tikrai yra sutelkta, atsakingai vykdo savo darbą, tikrai remia stipriai vyriausybė visos iniciatyvose, bet kartais irgi atsiranda noras padaryti šiek tiek geriau, negu buvo vyriausybės pateikta, ir tada atsiranda problemos su įgyvendinimu. Dabar dėl vyriausybės galbūt posėdžio metu priimtų sprendimų, tai atsiras visgi dar papildomas ribojamas dėl susiekimo tarp valstybių. Mes paliekame tik tai vieną kelto liniją, Kylis, Klaipėda, Kylis, ir daugiau susiekimo keltais nebus galimas, nes tai yra susijęs su šalimis, kurios netaiko karantino režimo. Lygiai taip pat, kalbant apie sausumos punktus, paliekame tik tai du. Vienas tarp Lietuvos Lenkijos Kalvarijos pasienio punktas ir kitas yra Saločiuose tarp Lietuvos ir Latvijos. Bet kokiu atveju noriu taip pat patikinti, kad visi asmenys atvykstantys į Lietuvą, mūsų piliečiai grįžtantys, turės būti privalomai testuojami dėl koronaviruso. Labai svarbu toliau tęsti tas priemonės, kas yra numatytas su mūsų ekonomikos gaivinimu ir skatinimu. Dėl to, manau, šiandien priimtas sprendimas dėl specialaus fondo, vyriausybės fondo įtraukimo, kur vyriausybė numačiusi apie 100 milijonų eurų jau skirti. Ir dar panašiai tiek būtų galima pritraukti tiek iš privataus kapitalo Lietuvos ir užsienio, tai būtų tikrai papildoma injekcija, gerokai didesnė negu 200 milijonų, stengiamės pritraukti ir daugiau lėšų, kurie galėtų užtikrinti mūsų įmonėms galimybę saugoti ir darbo vietas, suteikti papildomą likvidumą, ir galiausiai tai būtų taip pat labai racionali valstybės biudžeto investicija. Artimiausiu metu mes taip pat pateiksime paketą, kas susijęs su smulkiu verslu, kaip be tų priemonių, kurios yra taikomas jau numatytame ekonomikos skatinimo plane, kaip bandyti
tam tikrų galbūt karantininių režimų atgaivinti tas veiklas, kurias galima atgaivinti, kad būtų galima bent jau pradėti smulkiam verslui vykdyti savo funkcijas, savo paskirtį, aišku, atsižvelgiant į griežtas, papildomas, labai griežtas sąlygas susijusias su saugumu tiek pačių dirbančiųjų, tiek ir gyventojų. Na, galbūt taip pat buvo aptarti dar klausimai ir susijęs su einamaisiais reikalais, kalbant apie situacijos valdymą, tai aptarėme mes ir komitete šiandien ryte dėl testavimo apimčių. Mes turime tikrai pasiektus skaičius, kurie yra rekordiniai kol kas, apie 1900 per parą atliktų tyrimų. Turime pakankamą kiekį testų, kurie tikrai apie 3-4 mėnesius mums užteks. Ir turime ambiciją ir tikrai realias galimybės pasiekti palaipsnių 5000 tyrimų skaičių per parą. Atsilikimas yra, maždaug atsilikimas laboratorijų yra apie vieną parą pagal kiekį, bet tai yra susijęs su tuo, kad reikia laboratorijoms pertvarkyti įrangą, kadangi gaunami įvairūs skirtingi reagentai. Ir papildoma įranga, papildomas techninės galimybės leis taip pat ir centrinė laboratorija mūsų iki 1000 tyrimų praplėsti, tiek ir Klaipėdos laboratorijos taip pat apimtis turėtų atsirasti didesnis. Iš viso mes turime teorinę 12 laboratorijų galimybę, šiandien įveiklintos yra 8, bet kalbant apie privačias bei kitas, ne privačias, bet institucinės laboratorijas, kai jos tik tai atitiks akreditavimo reikalavimus, iš karto tie tyrimai bus pradėti daryti. Tai galbūt būtų tokia įžanga, galbūt dar pabaigai norėčiau kreiptis specialiai į mūsų seniorus, kurie taip pat patiria įvairų ir psichologinį tam tikrą spaudimą. Mes girdime gandus, kas susiję su jų pensijomis, tai noriu patikinti, kad pensijos nevėluos, pensijų mažinimas net nesvarstomas, dar daugiau pensijų įsipareigojimai, kas susiję pagal formulę vyriausybės patvirtintą, Seimo priimtą dėl didinimo nuo sekančių metų, jis bus įgyvendinamas. Dabar kol kas anksti kalbėti, ar tai bus 9% didinimas ar mažesnis, bet jokios grėsmės tikrai jūsų socialiniam garantijom, nei vaistam, nei paslaugom, nei pensijom nėra ir visokas tokius gandus kleidžia, yra visiškai dezinformacija ar kitaip pavadinti kaip piktybiškų veikimų prieš jūs nėra. Lygiai tą patį galim paminėti šiandien visiems gyventojams priimtą sprendimą, tai ir senioriams tame tarpe dėl padangų žeminių keitimo karantino laikotarpiu ir 2 savaitės po to nebus taikomos jokios sankcijos ir tikrai tas padangas bus galima pasikeisti pasibaigus šitai įtemptai situacijai. Lygiai tą patį noriu priminti dėl vairuotojo pažymėjimų, kurių galiojimas pasibaigęs, asmens dokumentų, egzaminų regitorė, tai yra visi klausimai įspręsti, reikia tik tai dabar vieno iš jūsų, iš visų gyventų, ypatingai iš seniorų mūsų, vieno vienintelio dalyko. Likite namuose, būkite izoliuoti, niekur nevaikščiokite, nejudėkite. Ir tokiu būdu jūs padėsite pirmiausiai sau ir visai valstybei tvarkyti su šito iššūkiu, kurį mes šiandien turime. Dėkui, premjerė, kolegos žurnalistai, dabar metas jūsų klausimams. TV3, Marius Zaremba, prašau. Sveiki gyvi, premjerė, pirmiausia, norėčiau dėl kelių dalykų pasitikslinti, o vėliau seks ir klausimas. Tai dėl medikų algų, kiek biudžeto lėšų tam prireiks, na minėjot 15% visiems, tiems, kurie židiniuose dirba pavojingai, 50% ir 100%, tai na, kiek iš biudžeto reikės šitam dalykui? Tai nėra su biudžetu susiję klausimai iš esmės, mes tikrai turime sukaupę pakankamą privalomą sveikatos draudimo fondą, kalbant apie padidinimą atlyginimų, juo labiau, kad turime ir kitus rezervus, taip kad šiandien galiu tik tai patikinti, kad finansinio klausimo čia nėra. Svarbu, kad tai būtų vėlgi racionalu ir tai, kas yra mums pakeliama, iki 100% priedas yra mums pakeliamas, tai tą visi puikiai žino politikai ir mes galime šitos ribose svarstyti. Viršutinė riba yra aiškiai, apatinė riba galima diskutuoti. Tai ar darysime artimiausiu metu su kolegomis Seimo nariais. Mariau, minutėlė dar vieną ir daugiau nebe, nes laukia eilė kitų kolegų, prašau. Tai klausimas toks, na, nežinau, ar matėte, bet plinta įvairios patyčios per nuotolines pamokas, na, ir iš mokytojų ir... Mariau, negirdime tavęs. Na, matyt, klausimo galbūt esmę, aš tikrai nemačiau, kad būtų kažkokios taip patyčios plistų, bet labai skirtingai mokyklos pasiruošė.
Visumoje tikrai manau, kad tai per dvi savaitės tokį iššūkį įveikti, tai yra galima tik tai padėkoti pirmiausiai tai mokytojams, bendruomenėms, mokyklų administracijai. Visko dabar yra, bet mes praktiškai kiekvieną dieną ir šiandien turėjom komitete ministro situacijos pristatymą. Tai aš manau, kad tikrai galim vertinti kaip patenkinama ir ateityje, jeigu tai nebus problema susijusi su ryšių, kokybiškų ryšių užtikrinimu, tikrai turėtų būti, o dėl tų, ką jūs įvardinote, neišgirdau iki galo klausimo, patyčių matyti problemą, mes matome, jinai yra mokyklose ir netaikant nuotolinio mokymo, tai tiesiog dar kartą apnuogina tą mūsų didžiulę problemą, su kuo susiduria mokytojai, na ir tai yra visgi tėvų pirmiausia atsakomybė, kad ne vien mokyklo, tėvų pirmiausia atsakomybė, kad šitas reiškinys, kuris tokios situacijose apnuogino galbūt didesnį mastą, mes turėtume tvarkytis, tai yra netoleruotina ir nepriimtina. Stasys Gudavičius, Verslo žinios, prašom. Labą dieną. Turiu du klausimus, vienas ilgesnis, kitas trumpesnis. Dėl skrydžių draudimo į Lietuvą norėjau pasitikslinti, kokiais atvejais bus išduodami leidimai tiems išimtiniams skrydžiams. Ar tai galimi tik tai pavieniai repatriaciniai skrydžiai, ar tai vis dėlto galimi ir labai labai reti, bet vis dėlto reguliarūs skrydžiai su kokiais nors svarbiais taškais, ten Frankfurtas arba panašiai. Ar teisingai suprantame, kad penktadienio skrydis iš Milano bus paskutinis ir nuo to laiko Lietuvos oro erdvė keleiviams užsivers iki pat karantino pabaigos. Ir dėl karantino pabaigos. Turbūt jau visiems akivaizdu, kad balandžio 13 nėra ta data, kada karantinas pasibaigs. Ar vyriausybė jau svarsto kitą pratesimo datą? Tai galbūt dėl susisiekimo. Mes kalbame pirmiausia tai apie mūsų piliečių repatriacijos klausimus. Tai gali būti dar tų strigusių grupių, tai taip tokie reisai gali įvykti. Tai bus kaip išimtis, mes jau tokios proaktyvios pozicijos, ką darėme iki šiol, ieškodami galimybių, suteikdami galimybės sugrįžti, tikrai netaikysime. O dėl jūsų paminėtų išimčių, taip, jeigu mes matysime, jog yra reikalinga, yra susikaupę tam tikrą kritinį masį arba kritinis būtinumas, tokį sprendimą yra numatyta dar daugiau padaryti. Aš noriu paminėti, kad šiandien mes priėmėm sprendimą, kad tais išimtinais atvejais netgi šakiniai ministrai galės taip pat priimti sprendimus dėl žmonių įleidimo į Lietuvą. Tik tai reikės vėlgi suderinti su vyriausybė. Vyriausybė šiandien tokį vieną sprendimą individualų asmeninį priėmė. Taip, kad tikrai mes nesame visiškai užsidarę, bet dar kartą pabrėžiu, mes turim saugotis ypatingai iš tų šalių, kurios yra ypatingos padidintos rizikos zonoje arba netaiko tų priemonių, kurios taikomos yra daugumoje valstybių susiję su griežto karantino sąlygom. Tai iš esmės susiekimas baigtas, bet išimtys yra galimos. Kalbant apie pratesimą karantino, viskas priklauso nuo mūsų, aš jau nekartą minėjau. Jeigu mes sugebėsim situaciją valdyti bent jau tokiomis apimtimis, kokios yra dabar, tai bus viena situacija. Jeigu mes turėsime situaciją, ką mes šiandien išklausėme komiteto posėdėje, valdymo komiteto posėdėje Vilniaus universiteto mokslininkų prognozes, tai tą patį pesimistinį variantą, tai tikrai tai būtų pakankamai tragiška situacija. Bet matyt, tos prognozijos yra skirtos tam, kad jos būtų galima jas suvaldyti ir mokslininkai labai aiškiai pasakė, kur yra mūsų žmonių ir vyriausybės atsakomybė, kalbant apie prognozijas. Jeigu mes užtikriname karantino sąlygas, griežtą izoliaciją ir savizoliaciją, ypatingai tų asmenų, kurie turėjo kontaktą arba jau serga, tai tos prognozijas gali nesipildyti. Tai mes ir įvertindami ir realią situaciją, ir prognozes, kurias mes turime, o jas turėsim kiekvieną dieną geresnės, sistemos jau veikia prognozavimo ir stebėsenos, tai priimsim sprendimą. Bet kokiu atveju mes turėsime ieškoti ir sprendimų, ką šiandien ir paminėjau šiek tiek, kalbant ypatingai apie smulkų verslą, tai turėsime ieškoti būdų, kaip bandyti gaivinti, atstatyti tam tikras veiklas, bet laikantis ypatingai griežtų saugumo sąlygų. Tai tą matyti artimiausiu metu mes su smulkiuoju verslu ir aptarsime. Paulina Levickytė, Elta, prašau. Sveiki, premjere. Na, matome nuotaiką Seime, tai kaip manote, ar Seimui pavyks priimti pataisas dėl kainų reguliavimo ir subsidijų skirimo? Ačiū. Na, aš norėčiau labai aiškiai paminėti, kad tikrai vyriausybė nėra pasiryžusi reguliuoti produktų arba prekių kainas. Mes kalbame apie galimybę turėti įrankį. Ir tokių pavyzdžių jūs jau matėte. Tai yra pirmiausia, tai susijęs su asmens apsaugos priemonėmis, respiratoriai kaukės ir dezinfekcinis skystis. Jeigu pati rinka nesureguliuos,
Tai yra paklausa. Pasiūla, atsiprašau, neužtikrins paklausos ir tokiu būdu nepašalins tų spekuliacinių kainų, tada vyriausybė, turėdama tokį įrankį, darys intervenciją. Šiandien, kas priešinasi prieš tokio įrankio turėjimą, tiesiog skatina, mano galva, na, tų spekuliacinių kainų tokį kilimą, nepagrįsą kilimą, ir ypatingai kalbant apie būtiniausias prekes. Aš paminėjau šiandien būtiniausias apsaugos priemonės, dezinfekcinį skystį, bet jeigu iškiltų, sakykime, dėl atskirų produktų, nors tikrai tokios grėsmės kol kas nėra, matome ir patikinimus prekybos centrų, tai toks įrankis turimas, bet jį nebūtina naudoti. Aš manau, kad yra išimtiniai kraštutinis atvejis pabrėžiu, bet tokį įrankį valstybė turi turėti, jeigu iš tikrųjų mes matysime, kad neveikia arba iškreiptai veikia rinkos sąlygomis mūsų ekonomika. Toliau Ignas Jačiauskas, BNS, prašau. Sveiki, premjerė. Tai jau jūs šiek tiek užsiminėt apie prognozes, pristatytas jūsų vadovavimam komitetui, tai gal gali tiesiog, nežinau, galbūt plačiau supažindinti, kokios tos prognozes, kaip tas viruso plitimas gali vykti Lietuvoje, ką ta analizė rodo, tai pirmas klausimas būtų. Ir antras būtų dėl priimtų eksporto draudimų, tai tiesiog, ar tie eksporto draudimai kai kurioms apsaugos priemonėms galios tik tai trečiosioms šalims ar Europos Sąjungoje? Taip, nuo kada tas draudimas taikomas ir kam konkrečiai, nes sprendime ten buvo nenurodomos kitos, pavyzdžiui, priemonės dezinfekavimo skystis, medicinės kaukės, respiratoriai, tai vat šitą gal galite dar paaiškinti. Gerai, aš tikrai norėčiau pirmiausia apie prognozijas, tai tikiu, kad tai bus paviešinta, jeigu tai nėra paviešinta, tikrai diena intensyvi, kalbės ir mokslininkai, ir norėčiau, kad išgirstumėte iš mūsų Vilniaus universiteto profesorių šitą nuomonę. Tada jinai bus turbūt kitaip priimama, negu kalba politikas, kuris labai galvoja, gal kažką pagazinti nori. Aš tiesiog išlikčiau šiuo vietoj neutraliu. Mes remiamės mokslininkų prognozijų, jos yra labai įvairios. Pesimistinis variantas tikrai labai yra, na, sakykime, sukrečiantis pagal susirgusių žmonių skaičių ir mirusių žmonių skaičių, bet mes tą galime išvengti. Dėl to tikrai aš norėčiau, kad, kiek žinau, tas pristatymas ir bus komentarai mokslininkų. Mums svarbiausia dabar tą sistemą tinkamai, kaip sakau, pamaitinti duomenimis, kurias mes kaupiame. Dabar dėl prekių išvežimo, tai lygiai tik tai trečias šalis, Europos Sąjunga jokių ribojimų nėra. Ir tai susiję yra su tomis apsaugos priemonės, ką jūs paminėjote, medikamentais. Neliečia tų mūsų įmonių, kurios iš tikrųjų turi ilgalaikės eksporto licencijas, medicinės garsiasias mūsų įmonės, ir kalbant apie dezinfekcinį skystį, tai buvo toksai siūlymas įdėti ribojimą, bet jisai tiesiog tapo neaktualus, nes licencijos papildomai šitos skysčio gamybai yra išduotos tik tai Lietuvos Respublikai, taip eksportui tokios galimybės gamintojas nebeturi. Galiu gal perklausti vieno klausimo, tai irgi susijęs su ribojimais, tai trumpai tiesiog Klaipėdos meras stebisi dėl to, kad paliktas yra keltas, kur daugiausiai keleivių yra iš tikrųjų iš Kylio atvyksta. Tai kokia tokio sprendimo logika gal galite pasakyti? Logika elementari yra, tai iš tikrųjų yra kanalas, kuriuo juda, labai stipriai juda mūsų ir prekės, ir paslaugos, ir vienintelis dar kanalas likęs repatriacijai. Kalbant apie Vokietiją ir tas šalis, kuri naudojasi mūsų gyventojai, mūsų grįžtantys piliečiai, tos šalis taiko tikrai, mano galva, pakankamas griežtas apsaugos priemonės, kalbant apie izoliaciją, karantinavimą, tai dėl to šitas kanalas yra paliktas, reikia nebesistebėti, reikia tiesiog kantriai dirbti, kad būtų užtikrintas šitų žmonių, atvažiavusių žmonių, grįžusių į Lietuvą, tinkamas ir testavimas, ir patikrinimas, ir izoliavimas, arba savizoliacija, ar karantinas, priklausomai nuo aplinkybių, kokios būklės tie žmonės patenka. Dirbkime ir nesistebėkime. Stebėkime po to, galbūt vėliau, kada pasibaigs šitą situaciją, turėsim progų daug visko stebėtis. Taip, toliau Edgaras Savickas, Delfi, prašau. Sveiki, tai Seimas vakar neapsisprendė ir dėl subsidijų darbo vietoms ir išmokų dirbantiems savarankiškai, o jau nuo šios sekmadienio bus galima kreiptis. Tai tokia ne iki galo reglamentuota dabar padėtis yra, tai kaip ją spręsti? Na, turbūt dėl Seimo vakar iškilo vienintelė problema, ir kadangi tai buvo paketas, tai nukentėjo visi įstatymai, tai susiję yra problema su savarankiškai dirbantiems asmenims ir jų įmokomis į privalomą sveikatos draudimo fondą. Tai yra ta kompensacija 257 eurai, ar tai turėtų dar būti atskirai virš numatyta ir galimybė susimokėti į privalomą sveikatos draudimą. Mes artimiausiu metu tuos sprendimus pasiūlysim, vėlgi kalbant apie Seimą.
kaip būtų galima tikrai horizontaliai visiems vienodai logiškai spręsti, o dėl taikymo, kaip aš minėjau, paraškas bus galima jau teikti, nelaukti, o įstatymas veiks atgalinį datą ir visą tai, kas susikaupė, kas buvo neišmokėta, bus išmokėta galbūt su vieno, dviejų ar ten kelių dienų vėlavimu. Taip, Žygintas Abromaitis, LRT, prašau. Sveiki, premjerė. Tai svarbiausias mums klausimas yra susijęs su Baltarusijoje esančia situacija ir ten tikrai kritinė padėtimi, tarsi... Žygintai, nebegirdime. Nebegirdime, Žygintai. Aš pabandysiu nuspėti likusią klausimo dalį. Taip, Baltarusijoje tikrai situacija neramina. Mes matome, kad tai gali būti nevaldomas, nekontroliuojamas židinys, dėl to priėmėm sprendimus visiškai užsidaryti nuo mūsų kaimininės valstybės, kalbant apie sausumos transportą. Oro transportą, tie sprendimai yra neišvengiami, jeigu mes nematysime, kaip valstybė iš tikrųjų adekvačiai reaguoja į tą situaciją. Galbūt tai yra reakcija, kuri yra, nėra transliuojama viešai ir viešai žinias sklendžiama viena, bet taip ir klausys nuo tų konkrečių Baltarusijos mūsų kaiminės valstybės valdžios veiksmų, kaip jie realiai reaguos. Ar nes kartais tie žodžiai pareiškimai viešoje erdvėje būna vieni, bet valstybės ypatingai tokio tipo tvarkosi kitaip. Tai aš noriu tikėtis, kad mūsų kaimynai, kolegos tikrai rimtai žiūri, kaip ir visa Europa ir visas pasaulis šitą situaciją ir pritaikys tas priemonės, kad būtų apsaugoti jų žmonės, jų gyventojų ir nebūtų tikrai šitas židinys arba plitimas į kitas valstybės. Jeigu galima, dar ir jeigu girdite, tai... Taip, jau girdime. Puiku, tai Aurelijus Veryga minėjo, kad jeigu situacija nesitaisys ir Baltarusijoje, tik tai situacija prastės, galima imtis kažkokių griežtesnių priemonių. Kokios tai galėtų būti priemonės? Sienos ir taip uždarytos, ar erdvė irgi užsidaro nuo savaitgalio? Na, aš manau, tai tikrai, kaip jūs paminėjote ir ką pasakė sveikatos ministras, yra visiška izoliacija nuo kaimininės valstybės ir prarandant ir galimybę mūsų piliečiams, kurie dar šiandien naudojasi kaip tranzitinių oro uostų, Minsko oro uostų, net paskutinę galimybę tą išnaudoti. Kiekiai srautai nėra dideli, iš esmės, jeigu kalbėtume apie sausumos transportą ir judėjimą sausumos keliais, tai yra vienetai žmonių, iki dešimčių nesiekia, bet taip paprasčiausiai pasibaigs ir tai. Na, mes turėsime tada stiprinti ir ypatingai sienos apsaugą, kad nebūtų ir neteisėtų arba nesankcionuotų sienos kirtimų, tą reikės taip pat įvertinti. Taip, toliau Indrė Jurčenkaitė, 15 minučių, prašau. Ačiū, laba diena, premjera. Jūs Facebook'e sveikatos apsaugos ministrui nurodėte atleisti Kauno klinikinės ligoninės vadovą. Ministras vadovą nušalino, tai kaip jūs vertinate šį sprendimą, kad vadovas buvo nušalintas ir ar neskubota ta jūsų reakcija Facebook'e tiek dėl paties vadovo, tiek dėl pačios situacijos ligoninėje? Na, tai matyti situaciją padiktuota tomis duomenimis, kurie tuo metu buvo ir kurie toliau yra teikiami. Aš taip pat betarpiškai bendrauju su gydytojais, dirbančiais šitoje ligoninėje ir dėja jų patvirtinimai yra šokiruojantys. Tai ministro yra prerogatyva, jis nušalino, reikia atlikti tarnybinį patikrinimą. Aš atleisti direktoriaus negaliu, nėra mano kompetencija, savo nuomonę išsakiau. Dar daugiau, dabar yra pavedimas valstybinė medicinos akreditavimo tarnybai įvertinti šitą situaciją. Aš manau, kad atsiras ten žmonės, kurie kalbės, kurie pasakos, kurie realiai pasakys, bet esmė to viso. Pavojus keliamas darbuotojai, kad darbuotojai nebūtų strese dirbdami, tai tiesiog čia yra situacija, kad būtų tinkamai naudojamasi tais įrankiais, kurie jie turi, kalbant ar tai apie apsaugos priemonės, ar jų pakankamai turi. Jeigu pakankamai turi, nematau tikrai prasmės naudoti jas pažeidžiant bet kokią elementarią logiką, tikrai elementarią logiką, turbūt ir ne medikui, aišku, juos viniojama į vairiausius maišelius. Jeigu tų priemonių trūksta, reikia tiesiog labai aiškiai drąsiai pasakyti, kad mums dar kažko tai trūksta ir tie aprūpinimai, jūs matote, lėktuvė leidžiasi kiekvieną dieną, bus pilnai užtikrinti. Esmė yra net ne personalius. Esmė, kad iš tikrųjų šitą ligoninį labai svarbi, viena iš penkių atraminių taškų, kad jinai funkcionuotų tinkamai, būtų apsaugoti darbuotojai ir gydomi žmonės. Aš tik tai to noriu ir to norėjau. Ir tikiuosi, kad jeigu kažkas tai bus padaręs veiksmus tyčinius, tai už tai tikrai bus atsakomybė. Jeigu tai yra klaidos kitokio pobūdžio, jos, manau, irgi bus įvertintos steigėjo ir savininko šitos įstaigos, tai yra sveikatos apsaugos ministerijos. Taip, M1 žinios, Simona Kvedrytė, prašom. Labadiena.
Norėjau du klausimus užduoti. Vienas klausimas yra, gal galite pasakyti, kodėl iki šiol savivaldybės neturi prieigos prie visuomenės sveikatos centro duomenų apie save izoliavusius asmenis, apie susirgusiuosius. Bet ką tik klausiau Vilniaus savivaldybės, tai jie patvirtino, kad neturi, nors jau turėjo turėti praeitą penktadienį, buvo žadėta. Turi tuos duomenis, tik tai yra, kalbam apie jų patikimumą, kokie yra patikimi ar nepatikyti duomenis, tačiau pradėjusi funkcionuoti naujai sistemai, kurią mes paleidome iš esmės, šiandien sutvarkim ir tos teisinius klausimus, tai tų duomenų yra pakankamai daug, dabar tik tai klausimas, kaip tie duomenys bus pateikti, o mes norime, kad būtų pateikti automatizuotų būdų ir būtų patikimi, nes tos visos rankinių būdų išpildytos anketos, jos iš tikrųjų, na, jų patikimumo lygis nėra toks ir jų apdirbimo galiausiai lygis nėra toks ir panaudojamas tų duomenų, kurie būtų galima gauti automatizuotų būdų, tai tikime, šiandien taip pat buvo pristatytas ir įrankis, pati informacinė sistema ir jau šiandien turi tikrai pakankamai daug reikalingų ir vertingų duomenų savivaldybėms, jos galės tą gauti ir aš tikiuosi, kad kalbant apie tuos asmenys, kurie turi būti karantinė arba savizoliacijoje, galės savivaldybės gauti patikimus duomenis automatiniu elektroniniu būdu. Koks antrasis klausimas, Simona? Taip, dėl COVID-19 stebėsinos informacinės sistemos įsteigimo šiandien vyriausybė pritarė. Ar galit pasakyti, kokia tai bus sistema, kam naudojama, kada sukurta ir kiek kainuos? Mes tikrai pademonstruosime jos veikimą, šiandien turėjom tokią galimybę, o tie darbai yra padaryti, ne iki galo dar aišku, tai, o detalės iš tikrųjų, kokia sistema, kiek kainuos, galbūt atsakysime mes vėliau, tikrai šitus klausimų dabar nesprendžiu ir man visiškai neįdomu, na, man nereikia, kad sistema veiktų, o šiandien sprendimai buvo tik tai teisiniai padaryti, šitą sistemą jau yra funkcionuojanti ir tikrai jau šio ryto duomenimis jau yra pakankamai svarūs duomenys reikalingi tiek prognozavimui, tiek realios situacijos vertinimui, tai yra nuo esančių žmonių, kurie jau serga, kur gydosi, kokia jų yra būsena, ar jie yra lengvos, sunkios formos, ar pajungti prie kvėpavimo aparatų, kokio amžiaus grupės yra, iš kur atvykę, kokios įstaigos turi aprūpinimą, kokį, kiek dar trūksta, tai tokie duomenys bus tikrai teikiami, bet mes tikrai esant reikalui galėsime šito būdu supažindinti ir tą įrankį naudot galės tiek valstybės institucijos, tiek ir savivaldybės. LRT radijas, Giedrė Trapikaitė, prašom. Veiki, dėl neįlino Seimo posėdžio opozicija ragina įrengti dar šią savaitę, kaip jūs vertinat tokį siūlymą, ar tikrai nevertėtų suskupti ir priimti tuos sprendimus, kurių vakar nepavyko priimti? Ne, nemanau, kad tai reikėtų versis per galvą šiuo atveju, nes mes vėl turėsime tą situaciją, kuri buvo vakar ir vakar buvo galima priimti sprendimus ir tą padaryti ramiai, jeigu kažkas, tai sakykime, dar yra teisytina arba norima pagerinti situaciją, priėmus sprendimą buvo galima vėlgi registruoti pasiūlymus, toliau diskutuoti, tai dabar toks jau noras po vakar, na, tikrai nelabai gražaus posėdžio, noras versis per galvą ar daryti neįlinį posėdį, manau, nėra labai nuoširdus, bet aš manau, mes kalbame su opozicijos atstovais ir sutarsime, kad tai būtų antradienį, pakankamai solidų sprendimai, maksimalių sutarimų, tie žmonės, kurie tikrai norės, ir opozicijos atstovai tikrai norės padėti tiek vyriausybei, tiek ir Lietuvai suvaldyti šitą situaciją, balsuos atsakingai. Tikrai tai nebus matyti tobuli sprendimai, bet kaip minėjau, priimkim sprendimus, paleiskim mechanizmus, o po to jūs galima tikrai tobulinti, nes mes pasiekmes turėsime dar pakankamai ilgai šitos situacijos, kurios turime. Dėl to tikrai nepritariu jokiam neiliniam posėdžiui, manau, kad tai nėra nuoširdu, nėra prasmės tą padaryti. Antradienį, manau, galime priimti visus reikalingus sprendimus. Taip, toliau Vaidas Pilkauskas, kas vyksta Kaune, prašau. Sveiki, aš dar truputėlį norėjau apie tą informacinę sistemą, gal žadate kažkokius duomenis ir žurnalistams atverti, kad na, tas informacijos toks stygius truputėlį pasinaikintų. Žinoma, jeigu tik tai mūsų ši sistema tikrai jinai bus prieinama, aš nemanau, ten reikia žiūrėti tos teisinius dalykus dėl prieinamumo, kiek kas gali prisijungti, bet jūs turėdami šitą visą informaciją taip pat būtumėte, na, manau, gautumėte dar vieną profesionalų įrankį vadovautis objektyviais duomenimis, kurie yra faktiniai, nei vadovautis tomis emocijomis, kurios jums teikia žmonės vieną situaciją, galbūt iš tūkstančio išsiraukdami, parodydami, kaip na, visa sistema liktai neveikia. Tai aš tikrai už tai, kad visą duomenis, kuriuos mes kaupsime, kuriuos turėsime, būtų galima naudoti, kadangi dauguma tų duomenų absoliučių yra nuasmeninti ir netikrai nesikirs su asmens duomenų apsaugos įstatymais, tai aš tik tai už tai.
Ir du paskutiniai klausimai. Edgaras Savickas, Delfi, prašau. Aš dar norėjau paklausti dėl paminėto paketo smulkiajam verslui, ką jūs turite omenyje, ar čia kirpyklos galės atsidaryti, kas dar... Na, mes svarstume, visgi šitoje situacijoje kiekvieną dieną yra sunki ir tiems žmonėms, kurie turi tą smulkų verslą ir, aišku, paslaugos taip pat reikalingos ir šalies gyventojams ir tiesiog mūsų ekonomikai. Dėl to tai yra susiję su taip tam tikrų veiklų, galbūt dalinio atkūrimų, laikantis ypatingai griežtų, kaip minėjau, ribojimų ir sąlygų. Tai jeigu mes sutarsime, kad tokiom sąlygom, kurias šiuo atveju padiktuos vyriausybė, tie verslai arba tos veiklos galėtų būti dalinai atkūrimos, mes tikrai tą sprendimą padarysime. Ir paskutinis klausimas, Ignas Jačiauskas, BNS. Taip pat dar dėl subsidijų norėjau paklausti. Seimo ekonomikos komitetas vakar pritarė siūlymui, kad 100% būtų tie verslai sustoję, subsidijuojami. Tai tas modelis ankstesnis buvo 90 ir 10, tai tiesiog kuriam variantui jūs pritartumėt? Na, mes laikomės vyriausybės pozicijos 90% ir 10% ir manau, kad tai yra realu ir na, turi būti vis tiek tam tikras indėlis ir pačio verslo, 10%, suprantu, kad tai yra sunku priklausomai nuo įvairių verslų, bet na, kalbėkime apie tai, kad verslas, kuris neturi sukaupęs arba neturėjo sukaupęs net minimalių rezervų, na, iš tiesų galbūt turėtų irgi tam tikras pamokas ir išvadas padaryti. Tai kągi, dėkui kolegos, šiandien spaudos konferenciją baigiame. Ačiū Jums.